Visų pirma, tai smagu dėl to, kad atsiranda iš tikro stiprus sporto renginys, kuris kartu siejasi ir su muzika. Kad atsiranda scena, kur iš tikro yra kokybiška, gera, kur investuota daug pinigų ir iš tikro, kur galima padaryti kažką gražaus. Tai dėl to yra labai smagu. Mes iš tikro ruošiam ekskluzyvinį pasirodymą, tai yra 10 minučių, bet bus daug visko jame, tai bus ne tik mūsų muzika, su mumis dalyvauja didžiuliai chorai, daug papildomų muzikantų, žmonių ir panašiai. Ir iš pradžių tai ilgai užtruko pačią tą idėją sudėlioti ir sudėlioti jos įgyvendinimą ir panašiai, o dabar mes tiesiog jau repetuojam ir ruošiamės jį. Pasistengsim padaryti, kad būtų įdomu, kaip jau ten patiks, nepatiks žmonėm, įvertins po jau pasirodymą. Mūsų bus netoli 100 žmonių turbūt. Vienu metu ant scenos? Jo. Čia kas nors... Mūsų scena irgi bus visa absoliučiai arena, mes neapsiribosim tik tai tą sceną, kuri yra pastatyta. Tai kol kas gal tiek papasakočiau. Taip. Šį kartą mes taip jau masyviai pasistengsim padaryti ir kad mūsų būtų visur. Šiaip mylim krepšinį, žiūrim krepšinį ir labai džiaugiamės, kad galim būti šio renginio dalim.